Ką? Manau, kad čia, žinok, mūsų, kadangi nedaug, tai viskas bus labai kontroliuojama. Tai labas vakaras, mielosios ir tie žmonės, kurie mūsų klausys šitą įrašą. Šiandieną mes turime jau, galvoju, ketvirtas ar penktas susitikimas ir šitas susitikimas skirtas sanariam. Tai kas žiūrės YouTube transliaciją, pasileidę video, tai žinokit, jau tik tai kalba eina apie koralinio klubo produktus, apie tai, Mhm. kaip padėti savo, turėti gerą savijautą, sveikatą, nesirgti, žodžiu, tolinti save nuo diagnozių paprastais būdais, negyvenant tobulo gyvenimo būdo. Kas iš jūsų mergaitės gyvena tobulą gyvenimo būdą? Nėra. Kas iš jūsų turit kokį nors rezultatą, na, jūsų sveikatos koncepciją? Nu va, duokit po kokį sakinuką, biški dar prieš pradedant kalbėti apie sąnarius. Raselė, porą sakinių, koks tavo? Man tai labai gerai su žarnynu susitvarkė. Tai mano pats pagrindinis. Super, super. Ir Ar vyrui sąnarių dabar klausimas? duodu, Aha, labai kelią skauda vyrui. Tai dabar dviejus duodu, tai pagerėjo. super, super. Kas dar, nerimkute? E, Energija, pilvo pūtimo nebėra, žarnynas susitvarkė ir pagaliau matau rezultatą ant rankų, gerėja situacija, žodžiu, labai esu džiaugiuosi. Super, super. Valio, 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 valio. Žaneta dar savo rezultatą. Ui, man tai svoris pradėjo kristi pirmiausia nuo akmenų kritimo nuo dantų. Čia tai rimtas, šiaip akmenys kaip ir sunkus, ne, tai turėtų būti taip normaliai rezultatas. Sveikinu, Žaneta, tave. Gerai, tai ką, šiandien einam prie sąnarių ir apie ką bus šitas pusvalandukas? Apie tai, kokie yra problemos, dėl ko atsiranda apskritai su sąnariais tos problemos. Ar ne, sąnarių fiziologijos tikrai nenagrinėsim, kam labai yra įdomu, tai yra tokia Balirono knygelė apie Balironą ir jinai ten yra labai išsami ir ten labai yra išsamei papasakota, kaip ten sudėti tie sąnariai, kur ten tie visi skysčiai randasi, kur ten kyla problemos, ten yra parašyta profesionalų. Tai labai kviečiu tą knygelę pavartyti, paskaityti, tikrai bus kaip mokomoji medžiaga ir ten ir klientas gali suprasti, ir mes patys galim ten pasiskaitę labai gerai suprasti, tai kas ten vyksta tuose sąnariuose. O aš dabar apie problemas. Tai pirma problema, nuo kurios atsiranda apskritai 90% visokių bėdų, tai tadam, ant scenos išeina jo gerbiamybė vanduo. Teisingai, ar ne? Tai yra vanduo, tai yra ta transportavimo priemonė, kuri turi viską atnešti ir turi viską išvalyti. Ir tadam, tokia viena naujiena, jog sąnariuose nėra kraujotakos. Ten yra sinovinis tas skystis, į kurį atnešama per vandenį visos maistinės medžiagos. Dėl to taip yra svarbu, kad, kodėl sakom, kad sąnarių pagrindinis tepalas yra vanduo. Todėl, kad būtent per vandenį ten viskas ir atsineša. Tai numeris vienas dalykas, jeigu yra su sąnariais problemos, persižiūrėti savo vandens kiekį ir kokybę. Mūsų koncepcija, apie kurią paskui užsiminsiu, išsprendžia kokybės klausimus. Bet tai yra kritinis klausimas, ar ne? Ir jeigu žmogus pradedantysis, tai žiūrėt, kad 1,5–2 litrus išgertų, jeigu jisai turi kažkokių stipresnių problemų, reikia žiūrėti ir 30–40, o jeigu sportuojantis žmogus, tai ir 50 ml 1 kg svorio turi išeiti vandens. Antras dalykas tai yra ta deficitinė mityba, kada yra deficitinė arba perteklinė mityba, kada susikuria dėl nepilnavertės mitybos trūkumai arba dėl perteklinės mitybos atsiranda dažniausiai uždegiminiai procesai. Ką reikėtų sąnarių problemų turėtojams užsirašyti? Tai jiems reikėtų užsirašyti, kad jeigu yra problemos su sąnariais, tai tokie maistai kaip pomidorai, špinatai, rukola, baklažanai ir mūsų paprika. Tai yra tie maistai, kurie skatina šlapimo rūgšties susidarimą sąnariuose ir tai daro įtaką skausmingumui. Tai žmonės, kurie turi sąnarių problemas, pomidorų, špinatus, rukolą, baklažanus, pipirus, arba turi labai ribotai, nu pipirus tai paprikas, arba geriau iš viso atsisakyti. O pliusinę įtaką mityboje daro tokie dalykai kaip petražolis, kalendra, krapai. Tai savo mylimam vyrui Rasa, kalendra, petražlius ir krapus visur ir visada. Tai bus tokia vat paprasta pagalba, žodžiu, prie sąnarių. Tai antras momentas. Trečias dalykas, kada yra uždegiminis žarnynas, ne, tada yra visas bakterinis fonas.
Kai yra bakterinis fonas, tai čia irgi yra ta problema, didžiulė problema, ar ne, sąnarių skausmo. Ir ten ir grybelių visų klausimas, ar ne, nes jeigu yra grybelis ant nagų, tai žinokim, kad grybelis keliauja ten tikrai per visą mūsų, per visus sąnarius, ar ne, per visą šitą mūsų limfą keliauja, ar ne, grybelis, o tarkim, jeigu pasižiūrėsim už kelienių, ar ne, tai yra irgi limfmazgiai, ar ne, ir ten viskas yra labai, labai susiję. Tai vėlgi norint užkirsti kelią dėl viso to bakterinio fono atsiradimui sąnarių problemų, reikėtų, aišku, rūpintis imunitetu ir žarnyno mikroflora. Visą tai, aišku, daro mūsų sveikatos koncepcija, bet aš paskui dėliosiu truputėlį akcentus, į ką atkreipti dėmesį. Toliau, aišku, tai yra, toksinai. Faktas, ar ne, tai yra, jie atsiranda pirmiausiai pas mus dėl to, kad dėl vandens ir maisto, ir yra iš išorės ateinantis, ar ne, toksinai. Vienas iš tokių paprastų dalykų, kas tikrai kenkia sąnariam, tai yra elementariai kietas vanduo, nes tai yra tos druskos, kurios kaupiasi. Ir viskas. Mūsų mergaitės koralmainas, kadangi tai yra joninė forma, jisai sugeba ateiti pats, jisai atneša irgi druskas, ar ne, tai yra šitas, bet jisai sugeba tirpinti tai, ką nereikia. Tulžyje, kas kaupiasi inkstuose, būtent šita forma padeda tirpinti. Dėl ko žmonėms, pavyzdžiui, atsiranda kažkokie tai pojūčiai inkstuose ir panašiai, kai jie pradeda gerti koralinį vandenį. Dėl to, kad prasideda procesas. Tai va, jisai pats atneša tuos mineralus, kurie atitinka mūsų kaulų struktūrą ir lengvai įsisavinama, bet tuo pačiu jisai tirpina ir judina tai, kas pas mus susikaupia, sukalkėja, kaip sakoma. Tai va, ir aišku, judėjimas. Sąnarių tepalas yra ir judėjimas. Tai, aš savo kasdienybėj išskyriau savo gerbiamai valandą laiko pasivaikščioti, žodžiu, kad mano sąnariai būtų tepami ne tik tais kažkokiais, tai, žodžiu, ten kitais priemonėm, bet ir judesiu. Keliaukim dabar toliau. Ir su gliutenu. Gliutenas yra priešas visų, kas turi sąnarių problemas. Jeigu yra sąnarių problemos, tai visokios duonos elementarios, grūdiniai visi reikalai, jie visi eina į šoną. Bent jau laikinai, kol išsispręs tos problemos, o paskui kažkokie tai ribojimai. Dabar kaip tas sąnarių problemas spręsti? Tai ne buteliuko klausimas. Tai ne vieno buteliuko klausimas, tai yra sisteminis priėjimas. Ir pirmas dalykas, kaip ir minėjom, tai yra vanduo. Ir jeigu žiūrėti koralinių klubo koncepciją, tai yra Hydra-Max. Ir tai praturtina vandenį, tai stiprina tų maistinių medžiagų nusinešimą į ląsteles, ar ne, ir išplauna tas druskas, kurios kaupiasi, kaip aš ir sakiau, inkstuose ir tulžies pūslėje. Taip pat mes turim H-500, mes turim pentokaną ir jie gerina tą mikrocirkuliaciją, ar ne, kitaip tariant, viso mūsų vandens tekėjimą, atsistatymą, visos mūsų organizmo vidaus terpės atnaujinimą, vandens skysčių terpės atnaujinimą, ar ne, ir sukuria nepalankės sąlygas, ką aš įvainėjau, bakterijom, virusam, ar ne, nes tai yra silpnai šarminga terpė, vanduo būna ten neigiamai krautas, struktūrizuotas, tai yra toks, kokio mums labiausiai reikia organizmo viduje. Kitaip tariant, jis maksimaliai atitinka mūsų kraujo pH, atitinka mūsų ten seilių pH ir panašiai. Tai čia yra vanduo. Dabar jeigu eisim antrą žingsnį, tai yra Detox Plus programą, ką čia svarbu žinoti? Asimiliatorius, jisai taip pat veikia į šlapimo rūgšties druskų tirpinimą. Asimiliacija tai yra skaldymas, ar ne? Tai jau vien tik tas pavadinimas produkto, jisai sako, kad tiek žmonės turi problemų su sąnariais, tai detoksas vis tiek kaip bazinė programa jinai eina. Liucerna taip pat, liucerna sugeba išvesti būtent tai, kas kaupiasi sąnariuose, tai yra ta šlapimo rūgšties, tas visas druskas. Tai irgi tas produktas, kuris įsitraukia, ar ne? Ir, kas labai svarbu, tai yra varnalėšų lapų ekstraktas. Irgi dirba šituo klausimu. Tai jeigu yra sąnarių problemos ir, pavyzdžiui, žmogus sako, man reikia pradėti nuo kažko, tai žinokit, kad tai yra Detox Plusas, ar ne, tarkim, detokso programa, tada gali dasidėti varnalėšų lapų ekstraktas ir toliau dar pavardinsiu kitus produktus, ar ne? Toliau mūsų Parašilt, ar ne, kur dabar mes turime būtent su nuolaida, ne 10% tikrai mūsų 5 produktų programa su nuolaida ir plus, kad vasaris, balandis tai yra antiparazitinis higienos metas visiems. Tai mūsų antiparazitiniai programa sprendžia ne tik tais parazitus, bet ir visus grybelinius klausimus. Tai žmonės, kurie
turi, pavyzdžiui, kažkokius tai neiškius, nu, ten pažeistus nagus, ar ne, tai jie irgi gali savo, ten grybelį ant nagų, tai jie gali savo irgi pasidėti varnelę, kad jie taip pat gali tikėtis problemų ir su sąnariais. Tai va tas Parašilt programa, jinai atitinkamai irgi eina į kontekstą. Dabar, kuo mes pastiprinam, va čia jau reikėtų dabar užsirašyti, tikrai tai yra produktai, kurie stiprina pagalbą, kai skauda sąnarius. Pirmasis produktas tai yra Boswellia. Boswellia, pirmiausiai tai yra, nu, kaip čia aš kaip skaičiau, tai labai gražiai taip, tai yra rytų medicina. Nu, ta prasme, tai yra augalas, kuris, nu, gerai žinomas rytų medicinoje ir jisai yra netgi naudojamas kaip vaistas nuo skausmo. Tai tam, kas turi skaudančius sąnarius, Boswellia pirmiausiai jungiasi, gal prie detokso programos, gal prie vandens programos, Boswellia, ar ne, apsaugo kremzlės, slopina, žodžiu, ten yra kada būna, tarkim, taip, va taip, raselė, teisingai šitas, teisingai, taip. Tai va, tik tai reikia žiūrėti vėlgi atrinkti tas kiekius, nes, nu, profilaktinės normos yra profilaktinės, o kai yra problemos, tai jau reikia gerti didesnius kiekius. Tarkim, aš, va, kai klausiau vieną webinarą apie sekantį produktą, kurį kalbėsiu Flexicorą, tai ten gėrė ir po 12 kapsulių per dieną. Nu, tai yra, ta prasme, tai yra kiekis, kuris reikalingas padaryti poveikį jau, nu, stiprų. Tai va, tai grįžtant prie Boswellijos, tai kaip vaistas nuo skausmo padeda turėti lankstesnius sąnarius, ar ne, ir ten yra, kai su sąnariais būna problemos, juose dažniausiai būna kažkoks fermentas, kuris juos ardo. Tai būtent Boswellia stabdo to fermento veikimą ir neleidžia, nu, veikti tų sąnarių. Toliau, kas yra dar? Cat's Claw. Cat's Claw, katės nagas, taip pat eina į startinę programą žmonėm, kurie nori susitvarkyti su sąnarių problemom. Jis grinai veikia uždegimui mažinti ir ypač Cat's Claw jisai sureguliuoja imunitetą ir ypač suaktyvėjusį imunitetą. Jisai jį sunormalizuoja, ne silpną imunitetą, o suaktyvėjusį imunitetą, kuris dažnai būna būtent tada, kada yra, jo, Flexicorą dar pakalbėsiu, Raselė, šitą būtent tada, kada yra sąnarių problemos. Tai va, Cat's Claw, ne kažkoks kitas, ar ne imunitetui, bet Cat's Claw ir jisai mažina uždegimus. Tai va, tai šitas momentas. Aišku, ten, jeigu žiūrėti eiliškumą pagal mūsų konceptą, ar ne, mes praeinam kolovadą ir tada svarbiausias momentas sąnarių atstatymai yra ląstelinė mityba, nes tai yra regeneracija, ar ne? Praėjom valymosi etapus, dajungę, tarkim, ten Boswellia, Cat's Claw, dar Flexicorą paminėsiu, ar negalima būtų jį dajungti, varnalėšų lapo ekstraktą, bet pats rezultatas ateina po valymosi. Tai jeigu žmogus turi kantrybės, tai pirmiausiai praeina valymus 90 dienų ir tada ateina sąnariam mityba. Ir iš ko jinai susideda? Tai pirmiausiai tas mūsų unikalusis ir unikalusis jisai ne tik tais tuo savo poveikiu, bet ir tuo, kad iš tikrųjų balironas mūsų, tai yra, nu, vienintelis rinkoje toksai produktas. Ir esmė yra tame, kad kaip balironas buvo kurtas, esmė ten jo sudėti yra chondroitinas ir hialurono rūgštis. Ir didžiausia problema ir skepticizmas būna tame, kad kažkokie tos tai priemonės nepraeina virškinimo trakto. Tai čia buvo taip sukurta formulė, nu, į detalės nesileisiu, bet esmė yra tame, kad jinai sugeba praeiti virškinimo traktą, po 15 minučių realiai jau būti limfoje, po 24 valandų būti sąnario tam senoviniam skystyje. Tai yra va taip sukurtas produktas ir aišku geriausia jį gerti yra po valymusi, bet tikrai yra rezultatai, kai žmonės jį ima ir iš karto, tik tai tada aišku turi būti vanduo ir kažkas tai dar iš tų pastiprinančių ar Boswellia, dar būna deda juodą į riešutą šalia ar ne, kad biškiai irgi padėtų ir vitaminas C ir ten tiesiog skausmui nuimti, bet Boswellia irgi puikiai nuiminėja skausmą. Tai vat kaip šitas produktas naudojamas, jisai gali būti jo ciklas, kada yra daroma, kad pirmoji pakuotė nusipirkta sugeriama 3 kartus per dieną, antroji pakuotė nusipirkta 2 kartus per dieną, trečioji pakuotė 1 kartą per dieną. Gali būti toks ekstra labai. Gali būti toks variantas, kad tiesiog žmogus pirmąjį šitą buteliuką sugeria 2 kartus per dieną gerdamas, antrą buteliuką 1 kartą per dieną. Ir esmė yra tame, kad kodėl jisai nesigeria nuolatos, dėl to, kad jisai pats suaktyvina
tų sąnarių, žodžiu, kremzlių atsistatymą ir paskui įjungia organizmą patį, primaitina, žodžiu, vyksta tas paskui, nu, kaip čia, ilgalaikis poveikis. Dėl to jo nereikia, nu, nuolatos gerti, ar ne? Pagėrim ir galima turėti pertrauką. Kas labai svarbu, kad kosmetologai, vat, irgi viena istorija, kai klausiau, sako, atėjo klientas po pusės metų ir aš sako, jam sakau, tu gal pas kitą kosmetologą buvai? Ne. Tai gal tu kažkokias injekcijas darysi? Nu ne. Tai kažką tu darei. Sako, taigi aš jums sakiau, ašgi naudoju tą produktą. Ir tada tai jau kokį čia tą produktą? Taigi bilironą. Žodžiu, žmogus atėjo visai kitų veidų, raukšlės, žodžiu, visa kita tai vat veikia į odą, į plaukus. Regėjimas labai taisosi žmonėm, kurie naudoja bilironą. Tai mat. Tai čia toks papildomas bonusas. Faktas, ląstelinėje mytyboje turi būti omega 3, kokybiška, gera omega 3, tinkami kiekiai, privalo būti nuolatiniu režimu. Liucerna, kurią aš jau minėjau, ar ne, būtent dėl to šlapimo rūgšties išvedimo ir taip pat tai yra, nu, tai yra ten ir baltymo. Toliau, ląstelinėje mytyboje turi būti kalcio magnio, ar ne, preparatai, tai mes irgi turim tuos preparatus. Ir labai stipriai tinkantis prie ląstelinės mitybos mūsų liposominis kurkuminas. Liposominė ta forma. Tai yra 2-3 mėnesiam ir ypač tinka, jeigu yra kažkokie užsisenėję uždegiminiai procesai. Įsisenėję uždegiminiai procesai nebūtinai tik su sąnariais. Va, tai būtent liposomalinė ta formulė mūsų. Ir neatsiejama dalis tai yra MSM. MSM yra ir mūsų antiparazitinėse programuose, ar ne? Bet MSM, tas yra su biotinu, tai jos, kame čia visas gerumas, jog skatina, aktyvina atsinaujinimą, regeneraciją. Kodėl, pavyzdžiui, įdėta prie antiparazitinės programos? Dėl to, kad, pavyzdžiui, jeigu yra parazitų žarnyne, tai jie įsikabina į žarnų sieneles ir daro ten mikrožaizdeles. O būtent šita MSM siera, jinai skatina užgijimus, skatina regeneraciją, mažina uždegimus. Va, ir dar kas yra svarbu, kad dalyvauja būtent to sinovinio skysčio gamyboje organinė šita siera MSM, todėl tikrai jungiasi žodžiu, į ląstelinę mitybą. Ir fleksikoras, kurį Raselė rodė, fleksikor, jame yra pačiame jau MSM įdėta. Ir būtent fleksikoras, jisai orientuotas į kremzlių atstatymą, stiprina raiščius ir mažina sąstingį, fleksikoras. Ir tarkim, žmonėm, kuriem bilironas yra per brangus, jie gali pastoviam režime padidintom dozėm gerti fleksikorą. Nėra identiška, bet vis tiek tai yra, kadangi ir ten yra to chondroitino kaip veikliosios medžiagos. Tai vat fleksikoras. Tai, pavyzdžiui, jeigu tokia mini programa, tai žmogus pasima vandenį, arba, pavyzdžiui, ten detokso programą, pasima fleksikorą, bosvelę ir ketsklo. Tai va tokia startinė bazinė programa. Jeigu gali, tai tada jisai, tarkim, bosvelė fleksikorą laiko visą laiką, eina visus valymusis, o paskui tada jungia bilironą, kada jau eina ląstelinė mityba. Tai va, ir yra tripeptidinis kolagenas, aišku, jisai irgi savaime jungiasi prie visų žodžių, sustiprina rezultatą. Va, ir viskas. Ir dabar ką dar aš norėjau pasakyti. Jo, jeigu reikia mažinti uždegimą, taip, jeigu reikia mažinti uždegimą, tarkim, jeigu yra skausmas didžiausiose sąnariuose, tai taip ir jungiam bosveliją, tą dar kurkuminą ir, omega, tai kaip jau priklauso. Jeigu reikia atstatyti, būtent tas yra traškėjimas didelis, ar ne, sąnariuose trakšči labai smarkiai, tada reikia būtent bilironas, ar ne, eina bilironas ir fleksikoras. Ir, tik tai jau jie ir MSM, ar ne, ilgalaikiai turi regeneracijai. Tai va čia jeigu taip trumpai, apie bilironą, aišku, galima būtų daryti visą paskaitą atskirai, bet apie jo taip, kaip jis ten buvo gautas ir panašiai, nežinau, ar to reikia ar nereikia iš tikrųjų, bet vat, tokia pagalba sąnariams iš mūsų produktų yra, vat, galima padaryti fleksikoras, bosvelė kaip bazinė ir ketsklo eina būtent dėl to, kad jisai sugeba dirbti ir nuraminti imunitetą, kuris būna ten, žodžiu, išėjęs iš proto, va, ir visi tie dalykai, kuriuos aš paminėjau. Ar yra kažkokių klausimų?
Aš norėčiau paklausti, o tie visi produktai tinka prie stuburo? Kad ten jau užkalkėjimai Jo, kažkokie jo, va jo. stuburo. Ta prasme, tinka 100%. Na, vat, net ir kai klausiau webinarą, taip ir sakė. Klausimas analogiškas buvo. Tai jeigu ten pas mane, tipo, pakeistas jau vienas sąnarys, ar ten kitas klausė apie stuburą, žinai, tai ten sako, tai kaip žinai, tai sako, tai aišku, nes, nu, čia yra, nu, visiems kaulam, visiems sąnariam, visai struktūrai tai yra. Tai nėra, kad, nu, balironas nesirenka, kad veikti į sąnarius, jisai veikia visur. Jis veikia visur ir tas jo įsisavinimas greitas ir panašiai. Tai 100% plus, kad vat koralmainas ar ne, tai yra tas druskas tirpinantis, nu, ta prasme, padedantis, kaip sakant, atpirkti asimiliatorius, kuris padeda atitirpinti, žinai, kaip čia, suskaidyti, gal taip pasakysiu, ar ne. Tai 100%. Tai va. Tai va, tai žodžiu, tokia bendra išvada yra tokia, kad žmogus vis tiek geriausia eiti koncepciją. Minimum jungiasi fleksikoras bosfelija, minimum, ar ne? Gali dar jungtis ir ketsklo šalia. O paskui jau tada visas didysis darbas vyksta po 90 dienų koncepcijos praėjimo. Tai ar teisingai suprantu, tokiu idealiu atveju, ar ne žmogus eina per pažingsninę tą koncepciją, kaip kad detoksas, antiparazitinė, kolovada, limfos valymas, tiesiog prie šitų, nu čia idealiu atveju, ar ne, jeigu galim sau leisti, ar ne. Tik tai prie viso to prisideda bosvelija, ketsklo, ar ne, Fleksikoras. fleksikoras. Jeigu yra, tarkim, žmogui skauda sąnarius, bet yra grybelis, arba yra baltas liežuvis, arba yra kažkiek kiti dalykai, tada dedasi paudarkas. Nu, arba eina tada stipresnė antiparazitinė programa. Ne? Paudarkas eina kaip nu, antigrybelinis produktas. Česnakas eina kaip antigrybelinis produktas, ar ne, česnako ekstraktas irgi. Tai, vat, tai tokie, vat, nu, reikia žiūrėti kontekstą. Prie sąnarių, kas dar yra? Nu, mes negydom, ne? Mes negydom, bet patį suvokimą tik tais, kad kokie gali dėtis. Bet vis tiek, kokia bazė žmogaus, ne? Jeigu jis atėjo iš vis negerintis vandens, nu, tai ten nėra ko jo apkrauti kalnais visko, ar ne? Tai tiesiog ir yra tame, kad jisai ateina ir pradeda bazę atsigirdyti vandeniu, kad būtų per ką išnešti, atnešti jam tas visas medžiagas. Kad tuos šlagbaumus nuimti. Tai va, tai tiek iš mano pusės. Nu, aš matau, tu įvaldai 15 minučių standartą. Sveikinu. Labai sustabdysiu įrašą.